Mintys logios iš tikrųjų, nes jau keletą rungtynių iš eilės tenka pripažinti varžovų pranašumą ten keliais taškais, sakykime, ten, kur sprendžiasi vis gale rungtynių. Tai ir aš ir vyrams sakiau rūbinė iš tikrųjų, kad šiaip kova žaidimu pačiu esu patenkintas, kad vyrai atiduoda širdį, bet aišku, norisi galų gale nudžiuginti ir mūsų sirgalius pergalę. Tai aš labai tikiuosi, kad jinai greit ateis. Iš pliusų turbūt tai, kad komanda nepabirėjo, kai ir buvo ir dviženklis pranašumas, kovėsi iki galo, tai tas kovingumas turbūt iš pliusų. Na taip, tai, sakykim, komplektuojant komandą, mūsų ten tas toks pagrindinis kriterijus ir buvo, kad surinkti iš tikrųjų žaidėjus, kovotojus su charakteriais, kurie, sakykim, niekada nepasiduoda, gal šiek tiek ir to talento trūksta, ar kitų savybių, bet jo, aš sakau, kovą tikrai esu patenkintas, bet aišku, gal norėtųsi truputį didesnio tų atsarginių žaidėjų indėlio, bet mum jų trūksta, tai sakau, mes esam dar kol kas paieškose. Aišku, labai trūksta ir Aurimo Urbono, kuris lemiamais momentais, sakykime, yra toks kūrentis žaidėjas, kūrėjas, kuris gali tais lemiamais momentais, sakykime, pasimti ant savęs iniciatyvą ir sužais su šalta galva. Giedrius Staniulis, dvigubas dublis, bet nemažai tų pramestų metimų iš pokrepšio, kas jūs lemia nuovargis? Tai be abejo, nuovargis jo, nes kiek čia Giedrius žaidė, gal apie 30 minučių, man atrodo, jo, beveik 30 minučių, bet kada žaidėjas dega norų, kada viržiasi į aikštę, aš kaip treneris negaliu jo stabdyti, aišku, tie pramesti metimai ateina, turbūt sakau, iš nuovargio, iš didelio noro, bet šiaip kovo esu patenkintas. O apie Urbono klausimas, o kada jis turėtų grįžti aikštelę, yra kažkoks planas šiuo metu? Na, čia turbūt medicinos darbuotojų reiktų klausti, iš tikrųjų, tai jaučia nugaros skausmus, tai esu patikintas, kad greitų metu, o kada tas greitas metas bus, tai... Kaip suprantu, su Karoliu Guščiuku atsisveikinot, ar ne? Kokia situacija su dabar su būtent į tą poziciją paieškomis? Na taip, jo, atsisveikinom ir esam paieškose, sakykim taip. Vieno, dviejų žaidėjų, kiek yra paieškose? Kol kas šiai dienai esam vieno, paskui žiūrėsim. Apskritai, kiek pavyksta galbūt Palangoje ir pasitreniruoti, nes suprantu, kad nemažai treniruočių turbūt ir Gargžduose, ar ne, vyksta, tai koks maždaug būna tas savaitės ritmas, ypatingai šią savaitę, kai rungtynių buvo begalė jų? Atvirai pasakyt, mes turim treniruočių nulį. Čia nais, šitoj salėje. Mes turim rytinį pamėtymą varžybų dieną. O įmanoma, kad situacija kažkiek keistusi, ar taip jau bus? Čia ne man klausimas. Čia mes, sakykim, turbūt mokam tą kainą, kad mes turim galimybę žaisti LKL'e. Tai vat, sakykim, kada mes neturim savo salės, neturim namų, tai mes turim taikytis prie kažko. Tai turbūt, sakykim, tos ir nepataikyti metimai atrodo iš dėkingų situacijų ir baudų metimai, iš tikrųjų, turbūt gal ateina iš to, kad mes žaidžiam tas pats, kas išvyko. Tik tai tie, kad ateina, sakykim, savi žmonės, savis ir gali palaikyti. Tai, va, tai lankai nėra mūsų draugai. Na, visų pirma, džiaugiamės, kad laimėjom. Rungtynės nebuvo lengvos. Bet, na, sakysim, gal net tokios klampios buvo, labai prastas pataikymas, bet pergalė yra pergalė ir džiaugiamės tą, ką turim. Turėjote ir dviženklį pranašumą tam tikrais momentais. Ko galbūt pritrūkdavo, kad tas rungtynes taip galiausiai nulaužti ir turėti ramę pabaigą? Na, sakyčiau, tokių smulkių dalykų, detalių, sužaist geriau gynyboje, atsikovot kamuolį. Na ir aišku, jau nekalbu apie tritaškių procentą šiandieną, bet apie įmetimus laisviem iš pokrepšio, daugiau aš ką galiu pasakyti. Na, reikia dirbti linkme, reikia to kažkokio pasitikėjimo, bet aš sakiau, kad ir žaidėjom, kad šis sezonas nebus lengvas, mes nauja komanda, visi nori su mumis žaisti maksimumą, ką ir daro, ir mums bus sunku, spaudimas iš visų pusių, bet mes turim su juo susitvarkyti, kadangi esam profesionalai. Na, pakol kas, sakyčiau, iš dalies susitvarkom, nors yra sunku, bet aš galvoju, kad turėtų reikalai pagerėti. Jie 16 kamuolių puolime nusiemė, kokias čia to pagrindinės priežastys?
Na, mes akcentavom ir visi žinom, kaip gerai kovoja Gargždai dėl atšokusių kamuolių, tam ruošėmės. Deja, negalėjom, sakyčiau, prieš pastatyti fizinių kūnų. Jie paprasčiausiai mūsų stūmė, sugrūdo po krepšius, surinko visus kamuolius. Čia yra didelė bėda ir viena iš didžiausių mūsų turbūt bėdų – kova dėl atšokusių kamuolių. Metė 32 tritaškius varžovai 7 ir įmetė tik 6. Gal toks disbalansas buvo, per daug tų tritaškių buvo, ar ne? Na, mūsų komanda, sakykim, nėra, kaip jau pastebėjo, tokia jau stipriuoji pusė mūsų komandos nėra po krepšių. Mes geriau turim tritaškininkų, bet dėja šiandien taip įvyko. Priešininkai rizikavo, jie daugiau spaudėsi į baudos aikštelį, mes metėm laisvus tritaškius, jų neįmetėm, bet aš nemanau, kad čia yra didžiausia mūsų bėda. Bėda, kaip minėjau, būtent kova dėl atšokusių kamolių. Šiaip gynėmės neblogai, nesakyčiau, kad viskas buvo blogai. Stengėmės gerai, energija buvo gera, tą, ką norėjau, iš komandos gavau. Na, išskyrus, sakykim, tie niuansai, kur neįmetėm laisvi. Tiek iš pokrepšio, tiek iš trijų taškų zonos ir plus pralošėm atšokusius kamuolius. Na, galėčiau ką pagirti, nes mūsų turbūt vidurkis buvo paskutinių trijų rungtynių 16 klaidų. Su Jonava padarėm net 21, tai šiandien apsijom su 10 klaidų, aš galvoju, čia ir buvo mūsų tas turbūt tas balansas į pergalės pusę, jeigu būtume vėl pripynę 16 ar daugiau, tai būtume turėję problemų. Ar su tokia sudėtim dar galit radikaliai pagerinti žaidimą, ar be papildymo nieko nebus, tik nu, šiek tiek galbūt? Na, aš pasakysiu taip, mes džiaugiuosi šiuo metu tą, ką turim. Papildymas būtų neblogai, mes kalbam apie tai. Šiuo metu mes negalim pasipildyti, bet aš manau, kad mūsų sudėtis užtektinai stipri ir be papildymo žaisti geriau. Jeigu, sakysim, žaidėjai išmoks žaisti tam tikruose rėmuose ir improvizuoti būtent tose rėmuose, o ne šiaip improvizuoti kaip papuolį. Na, su kiekvieną dieną tas sekasi geriau, bet dėja dar turim daug darbo, kurį turim padaryti treniruočio metu. Šiandien Igirdas Žukauskas, kuris nuėjo neblogas metikas, 4 metimai iš 18, 3.1 iš 8. Vat kas jam na, yra? Žinot, aš esu šalininkas tokios filosofijos, kadangi nepasakyčiau, kad buvo blogi metimai. Nenoriu žaidėjų stabdyti, kad jie nemestų į krepšį. Noriu, kad žaidėjai nueitų per laisvą dieną ir įmestų po 1000 metimų. Reiškia, mes turim dirbti tą linkmę, kad tas metimas įkristų, bet ne tą linkmę, kad jų nemesti. Mano filosofija ir aš galvoju, mes tą sezono metu mes tą linkmę dirbsim ir turėtų metimas pagerėti pas visus. Trenerė, apie Kristupą Žemaitį sakėte, kad daug kas prametė, bet jis beveik neprametė 4 metimai iš 5 ir antroji pusėje labiausiai jisai pasireiškia, kokį įspūdį paliko jūsų šis žaidėjas. Na, pasakyčiau, kad šiandieną jisai gynėsi ženkliai geriau negu tą darė. Prieš kelias dienas netgi nekalbėjau, prieš porą savaičių, nes šiuo metu jisai nėra pačios geriausios sportinės formos, bet aš suprantu, jisai ruošėsi su Lietuvos rinktinė. Grįžo ir emociškai išsekęs ir, sakykime, gal fiziškai nedadirbęs, kadangi, kad ir buvo rinktiniai, žaidė nedaug. Bet šiandieną jis organizavo žaidimą neblogai, bėgo greitai, prasivežė, įmetė iš pokrepšio to, ko aš noriu. Ta, ką noriu pakeisti, ką jis turėjo pernais metais, nes jisai buvo antras žaidėjas Panevėžy ir jis daugiau komandą valdė su ilgom reiškia kombinacijom, aš noriu žaisti truputėlį su jo greičiau, nes jo potencialas yra labai didelis. Tai šiandien, sakysim, iš dalies jis atsiskleidė.